Labas vakaras, kviečiame 14 minučių krašto naujienų. Studijoje jas pristatysiu aš, Akvilė Kupčinskaitė, o pirmiausia apie įvykius trumpai. Suniokoti laukai ir keliai įžiebė ūkininkų ir miškininkų konfliktą. Kėdainiuose paminėta saugaus eismo diena. Profesinio rengimo centre atvirų durų dienos. Inkliuzinis lopšelis darželis – realybė ar siekiamybė. Prekybos centro aikštelėje dviejų automobilių kaktomuša. Daugiakultūrėme centre gitaros muzika. Nevėžio krepšininkai rungėsi su Aušros progimnazijos moksleiviais. Kėdainių rajone neregėtas įvykis. Medienos prekyba užsiimanti įmonė įtariama suniokojusi kelią, ūkininkų laukus, drenažo sistemas bei pridariusi daugybę kitos žalos, praneša Dmitrijus Kuprianovas. Kėdainių rajono ūkininkai sukilo prieš jų žemes, lauko kelius, drenažo sistemas, niokojančius privačių miškų kirtėjus, vežėjus bei pardavėjus. Jie savo sunkiają techniką visiškai sugadino kelią Medininkų kaimo teritorijoje. Ūkininkų ir savivaldybės atstovų taurė perpildyta, o toks neatsakingas elgesys privatininkams gali kainuoti labai brangiai. Kreipėsi ūkininkų dalis, kad sugadinta, reiškia, yra pravažiavimo danga, sunaikinta, visiškai negali privažiuoti savo laukus. Tai bandėm surinkti komisiją rajoninę, čia dalyvavo net mokslininkai, reiškia, kurie supranta žemės tyrimus, nustatėm didelis pažeidimus, dabar toliau perduos žemės tarnybai, kuris spręs, ką toliau reikia daryti. O ką patys ūkininkai mano, kaip čia spręs dabar tą problemą? Ūkininkai šią dieną kreipėsi į kaimo reikalų komitetą, nežinodami, kaip tą problemą spręs. Šiaip problema yra labai gili, labai opi, čia yra sena problema, įsisenėjusi mūsų Lietuvoje gal viso yra. O dabar, reiškia, mokslas turėtų priimti sprendimą, kaip tą ištaisyti, čia kitaip negalima žiūrėti. Taip sudarkytų kelių, sako nematė, net specialiai iškviesti mokslininkai. Jie sako, kad čia padaryta milžiniška žala. Laukuose, kada žemdirbių mylima saugoma žemė, va mūsų, sakyčiau, nu, kaip kolegos miškininkai nesaugo. Veža medžius. Kadangi žiema buvo matomai šilta, jiems to tinkamo laiko vežti buvo mažai. Nebuvo žemė pašalus, o jie, žinot, žiūrėdami į verslo grinai pusę, važiavo per ūkininko laukus. Ten yra kelias, kurį mes matėm, bet tas praktiškai kelias jau nebėra kelias. Tai yra sumaitota žemė ir provėžų gilis ir galbūt 60 cm, kai kur gal dar ir metras būti, ir kai kur mačiau provėžos jau yra į dirvos viršų išėjęs ir podirvis. Todėl labai didelė tikimybė, kad va, šita sunki technika būtent veždama suspaudė ne tik dirvą, bet ir podirvį. Ir gali būti, kad yra sulaužyto net drenažo sausinimo sistemos. Pasirodo, čia medieną vežė Vilniuje registruota bendrovė Timbex. Jos vadybininkas Marius Bukauskas turėjęs prižiūrėti, kaip vykdomi darbai, į kalbas nesileido ir bėgo nuo žurnalistų. Įdomu, kodėl nieko neslepiančiam žmogui baisu kalbėti ir paaiškinti susidariusią situaciją. Įmonės pozicija, jūs? Nieko aš nekalbėsiu, žinokit, bet neturiu galiojimą savo įmonę išnekėti už savo įmonę, tiesiog. Bet patys, jokio, kaip jūs įsivaizduojate, reikėtų jums? Tvarkyti ar ne? Jokio komentaro. O dėl sutvarkymo mes vis laik susitvarkom. Bet čia dabar ūkininkai, šitie visi kaltina jūsų įmonę, tai kaip jūs čia dabar? Nors suniokotus laukus ir bandyta taisyti, tačiau nei atsakingi specialistai, nei ūkininkai susidariusios situacijos taip nepaliks. Visi sako, eisiantis iki galo ir ieškosiantis teisybės. Kėdainiuose paminėta saugaus eismo diena. Kartu su pareigūnais akcijoje dalyvavo ir Kėdainių krašto televizijos reporteriai. Kėdainių rajono policijos komisariato pareigūnai kartu su valstybės įmonės Kauno regiono keliai atstovu surengė prevencinę akciją, kurios metu dviratininkams ir pėstiesiems buvo priminta, kad važiuojant keliu šviesą atspindinčią lemenę dėvėti privalu. Tiesa, nors pareigūnai tądien ir nebaudė nei vieno pažeidėjo, bet kai kurių sustabdytojų baimės akis buvo labai didelės. Esat baustas, kada nors, kad važiavot be? Ne kartą. O tai džiaugiatės, kad dabar pareigūnai nenubaudė, o geranoriškai padovanojo. Dėkui. Dėl ko ant bagažinės lemenė, o ne ant... Nu, kažkaip tai aš galvoju dienos metu, tik juk matomas esu, ar ne taip?
Bet žinot, kad reikia reikalauti? Tai reikalauja, taip aš daug užsienyje esu buvęs tarptautinių reisų vairuotojas ir esu matęs viskas. O žinot, dėl ko šiandien nebaudžia pareigūnai? Taip žinom, nes saugaus eismo diena. Šviesių paros metu, ką žinau, reikia. O tai naktį užsidedat? Taip. O šiandien žinot, kad yra saugaus eismo diena? A, skaičiu kažką internete. O yra tekę, kad pareigūnai nubaustų, kad velemenės važiuoja? Dėl šito neturėjo problemų. Kauno regiono kelių saugaus eismo ir kelių priežiūros skyriaus inžinierius Linartas Kiškis sako, jog tokios akcijos organizuojamos nuolat. Šiandien važinėjom su Kauno regiono keliai kartu su Kėdainių policijos komisariato pareigūnais po Kėdainių rajoną ir tikrinom, kaip dviratininkai važinėja ar su lemenėm ar be lemenių. Ir faktiškai kas antras dvirininkas buvo be lemenių. Įteikėm kiekvienam dviratininkui po lemenę naują. Policijos pareigūnai jų nebaudė šią dieną. Ir tikimės, kad kitą kartą, kai važinėsim keliais, kad bus jau mažiau dviratininkų be lemenių. Kėdainių profesinio rengimo centre vykusios atvirų durų dienos sulaukė nemenko moksleivių dėmesio. Tai rodo, kad profesijos pasirinkimas jiems yra svarbus sprendimas, sako reportažą paruošusi Kristina Mirvienė. Vakar Kėdainių profesinio rengimo centre buvo neįlinė diena. Čia vykusi atvirų durų diena sukvietė gausų būrį bendrojo lavinimo mokyklo mokinių, kurie turėjo puikią progą susipažinti su centre ruošiamomis profesijomis. Mūsų profesijos mokytojai kartu su mokiniais parengė stendus, staliukus, kur pristato tas profesijas, kurių mes kviesime mokytis nuo kitų mokslo metų pradžios. Tai kitais mokslo metais mes planuojame kviesti mokytis apie 15 profesijų. Galiu paminėti, kad tai kviesime mokytis suvirintojų profesijos, logistų ekspeditorių, automechanikų, maisto pramonės darbuotojų, barmenų, virėjų ir kitų. Tai puiki galimybė mūsų rajono bendrojo lavinimo mokyklų mokiniams susipažinti su tomis profesijomis, pakalbėti ir paklausti profesijos mokytojų ir ne tik profesijos mokytojų, kadangi kartu prie tų stendų yra ir mūsų jau besimokytojus mokiniai ir su jais pakalbėti. Na ir kas yra, manau, labai svarbu, kad šitoje atviroje durų dienoje dalyvauja taipogi ir mūsų socialiniai partneriai. Tai yra įvairių įmonių vadovai arba atstovai, kurie irgi gali besidomintis bendrojo lavinimo mokyklų mokiniams, na, pasakyti apie karjeros galimybes, apie galimybes uždirbti ir panašiai. Atvirų durų dienose galima ne tik sužinoti apie profesijas, bet ir jas išmėginti. Atvirų durų dienose, kaip matote, mokiniai gali ir turi galimybę susipažinti su visomis profesijomis, netiesiogiai kalbant jas pasimatuoti, galbūt pabandyti pagarbanoti mūsų specialybėje, kitur kažką paragauti, kažkur kažką kitokių būdų išbandyti. Tiesiog mes pabandome pristatyti realiai, kas tai yra ir kaip tai dirbama praktikoje. Tokie renginiai ypač aktualūs mokiniams, besirinkantiems tolesnį gyvenimo kelią. Renkantis profesiją, ar sakykime, baigus 12 klasių ir būnant toj kryžkelėj, kur stotis mokytis, reikėtų gerai pagalvoti, ar iškart įgyti paklausę ir profesiją profesinėje mokykloje, ar stoti į universitetą, ar kolegiją ir įgyti tokią profesiją, kur pas to sunku įsidarbyti ir bet kokio atveju gyvenimas priverčia po tam tikro laiko grįžti į profesinę mokyklą. Tai toksai retorinis klausimas ir pasiūlymas mūsų rajono gyventojams, saugosiems ir jaunimui labai gerai pagalvoti, renkantis mokymo įstaigą. Kėdainių profesinio rengimo centre mokosi daug šaunių jaunuolių, neabejojančių studijų čia nauda. Aš manau, kad tai yra labai geras dalykas, norim prikviesti jaunimą studijuoti būtent profesinėse mokyklose. Aš manau, kad nereikėtų nurašyti profesinės mokyklas, nes iš tiesų tu tikrai gali įgyti geros specialybės ir kas žino, jeigu tau seksis, jeigu tau patiks, tu galėsi toliau studijuoti universitete ar kolegijoje. Kitos naujienos. Visoje Respublikoje esančių iki mokyklinio ugdymo įstaigų pasaka atstovai šiandien susirinko į Kėdainius. Diskutuota tema – inkliuzinis lopšelis darželis – realybė ar siekiamybė. Apie tai Lina Pranskevičiūtė. Kėdainių lopšelyje darželyje pasaka, kuriame jau 30 metų ugdomi vaikai turintis regėjimo, kalbos ir komunikacijos ar kitų raidos sutrikimų, vyko konferencija Inkliuzinis lopšelis darželis – tai mokykla visiems – realybė ar siekiamybė.
į renginį atvykę Mažeikių, Palangos, Elektrėnų, Šiaulių ir kitų miestų iki mokyklinio ugdymo įstaigų atstovai diskutavo apie specialiųjų poreikių turinčių vaikų integravimo į bendrasias grupes būtinybę. Ankstyvoji pagalba ir ankstyvasis ugdymas, jis yra be galo svarbus, nes pirmieji metai jie deda pamatus žmogaus gyvenimui, jo ugdymuisi, jo savijautai, jo emociniai brandai, socialiniam gyvenimui ir inkliuzinis ugdymas ir prisideda prie to, taigi kada geriau pradėti kartu gyventi, kartu suprasti vienas kitą ir mokytis vienam iš kito, negu kad ankstyvoji vaikystėj. Tai va, tai todėl aš manau, kad tas ankstyvasis inkliuzinis ugdymas yra svarbiausias turbūt ir yra pamatas viso paskui mūsų gyvenimo. Lopšelį darželį pastaką lanko 178 ugdytiniai. 98 iš jų turi vienokių ar kitokių sutrikimų. Tačiau šie vaikai nėra atskirti. Jie lanko bendrasias grupes. Tad įsteigos kolektyvas gali pasidalinti gerąją patirtimį. Lietuvoje visi vyriausybės nutarimai yra paremti tuo, kad būtų steigiamos specialiosios grupės, specialiosios mokyklos, bet mes turime tiesiog tokią gerąją patirtį, kad vaikučiai, kurie pavyzdžiui mūsų darželį lankė kurtieji vaikai, jie puikiai integravosi Kėdainių progimnazijas ir juose mokosi. Taip pat ugdėme vaikus ir aklus, ir silpnaregius. Baigę esame tiflopedagogikos kursus. Ir pažymėjimus specialius turime. Mūsų pedagogai tam yra pasiruošę. Ir mes tiek metų dirbame, turime specialiąją įrangą. Mes žiūrėdami į ateitį tiesiog turbūt norėtumėm šiandien atkreipti dėmesį visų Lietuvos žmonių, politikų, vyriausybės narių, kad galbūt rajonuose būtų nors viena mokykla, kur būtų įrengtas liftas, kad galima būtų ne tik pandusai įrengti, kad neįgalus vaikas galėtų įvažiuoti vežimėliu į švietimo įstaigą, bet kad Lietuva taptų inkliuzinė švietimo sistema. Tai nėra realybė, tai yra tik tai dar siekiamybė. Nelaimė, šiandien popiet prie prekybos centro Maksimo susidūrė du automobiliai. Iš įvykio vietos praneša Dmitrijus Kuprianovas. Šiandien apie 12 valandą šalia prekybos centro Maksima esančio Jono Basanavičiaus gatvė 93 kaktomuša susidūrė automobiliai BMW ir Nissan. Automobiliai suknežinti gana stipriai. BMW sudaužytas vairuotojo pusės šonas, o Nissan nukentėjo dar labiau. Sumaitotas visas automobilio priekis. Šioje vietoje galioja vadinama dešinės rankos taisyklė, tad Nissan vairuotojas važiuodamas tiesiai turėjo praleisti nuo Maksimos pusės važiuojantį BMW. Greitosios medicinos pagalbos niekam neprireikė. Panašu, kad automobiliai patys važiuoti jau nebegalės. Nissan vairuotojas teigia nežinojęs, kad čia reikia sustoti ir praleisti iš dešinės atvažiuojančius automobilius. Kultūros įvykiai. Buvęs ilgametis alternatyvaus roko grupės Atika muzikantas ir dainų autorius daugiakultūrėme centre surengė akustinį koncertą. Plačiau Danguolė Barauskienė. Daugiakultūrėme centre akustinį koncertą surengė indie stiliaus dainų autorius ir atlikėjas Darius Žvirblis. Muzikinę veiklą pradėjęs prieš 20 metų, jis grojo Klaipėdos alternatyvaus roko grupėje Atika. Prieš kelis metus grupiai išsiskirščius, Darius Žvirblis muzikinės veiklos nenutraukė. Išleido pirmąjį solinį albumą Pudelis už borto ir sėkmingai rengė solinius koncertus. Tokio pobūdžio koncertai, akustiniai ir šiuo atveju dar ir be įgarsinimo, yra arčiausiai publikos, tai arčiausiai žmogaus, klausančio žmogaus. Ir tai yra labai įdomi patirtis. Iš vienos pusės, o iš kitos pusės žiūrint, ko gero artimiausias bendravimas tarp kūrėjo ir klausytojo. Kokia publika renkasi jūsų koncertus, ar dažnai koncertų? Groju dažnai, groju daug ir su malonumu regiu, kad prieš, galima sakyti, 7 metus tai buvo išskirtinai studentų ar jaunimo 12-okų gimnazistų muziką, o šiuo metu jau stebiu tokį įdomų pokytį, kad mane atranda ir žmonės metuose, ir 14-mečiai, ir 50-mečiai, ir 70-mečiai, ir tai yra labai toks gražus pastebėjimas. Kokia tematika jūsų dainų?
santykiai tarp žmonių, santykiai tarp žmogaus ir Dievo, santykiai, ne tik santykiai, iš tikrųjų vieta tavo čia dabar, kokia yra, kaip tu suvoki save realybėje, šioje kaip tu priimi tai, kas vyksta aplink, ir visa tai inspiruoja dainas. Muzika, kuri tapo neatsiejama gyvenimo dalimi, Darius Žvirblis susidomėjo būdamas 17 metų. Visiškai kito neturėjau jokio ryšio su kūryba, buvau labai tiksliukas, labai vaikinas, kuriam patinka fizika, chemija ir biologija. Ir kol neišgirdau bitlų dainų, ir tada kažkaip labai viskas apsivertė. Ir nuo to laiko kažkaip labai jaučiu tokią pareigą būti toj kūryboj. Sportas. Nevėžio krepšininkai su Aušros progimnazijos moksleiviais rungėsi viktorinoje, plaukimo rungtyse ir netgi kartu dainavo. Nevėžio krepšininkai krepšinį populiarina ne tik žaisdami aikštelėje, bet ir susitikdami su moksleiviais. Aukštaūgių desantas apsilankė Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazijoje. Pirmoji susitikimo dalis vyko salėje. Moksleiviai ir net patys krepšininkai bei jų treneris dalyvavo improvizuotoje viktorinoje. Visi klausimai – istorijos, geografijos, matematikos ar anatomijos – buvo susiję su krepšiniu. Už teisingus atsakymus laukė prizai – gertuvės ir krepšinio kamuoliai. Susirinkusiesiems pateikta dar viena staigmena. Krepšininkas Aidas Viskontas, gitara pritardamas vienai gimnazistei, atliko dainą Juoda orchidėja. Po maždaug pusvalandžio veiksmas persikėlė į Aukštos progimnazijos baseiną. Mūsų mokykla turi gerą baseiną, turime plaukikų, krepšinis, taip suprantu, krepšinį žinom, kad moka žaisti, bet norime pažiūrėti, kaip tie Nevėžio krepšininkai, ar jie čia moka plaukti ar nemoka plaukti. Ir pažiūrėsim, labai įdomu, kaip prieš mūsų plaukikus susirungs plaukimo estafetėje. Aušros moksleivių ir Nevėžio krepšininkų varžybas baseine stebėję žiūrovai pergalę prognozavo tik vienai pusiai. Aš manau, kad Aušros moksleiviai laimės. Aš net nebijoju, kad Nevėžio žaidėjai gausi kaulus vienareikšmiškai. Prognozės pasitvirtino – geresni plaukikai – moksleiviai. Nugalėtojai neslepia, kad įveikti krepšininkus nebuvo labai sunku. Mes kaip tik mažinom krūvis, nes mums rytoj laukia svarbios varžybos. Tai čia buvo kaip ir prasiplaukimas iš varžybas. Ne, liūna, nu tai ką, mes ant vieno dalyko stipresni, ant kito turi būti lygybė. Aušros progimnazijos moksleivių susitikimas su Nevėžio krepšininkais abiem pusėms paliko gerų įspūdžių. Ypač šio renginio laukė jaunimas. Labai apsidžiaugiausi už tai, kad niekad nebuvo matę kai kurie gyvai krepšininkų, tai labai džiaugiasi. Visada smagu aplankyti vaikus mokyklose, tai matosi visiems geros nuotaikos, smagu. Labai linksma šventė, labai nusisekus, manau visi laimingi šiandien tikrai. Prasidžiūnum ne tik save, bet ir vaikus. Nevėžio krepšininkai jau lankėsi ir kitose rajono mokyklose. Viskas penktadienį, svarbiausius rajono įvykius, drauge sekti kviečiame ir kitą savaitę tokiu pat metu. Pavasariškų laisvadienių. Sudie. Laidos krašto naujienos partneriai – akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždrauja akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždrauja akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus ir uždrauja akcinė bendrovė Sibena valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis.
Kėdainių šeimos klinikoje pirminio ir antrinio lygio paslaugos vaikams bei suaugusiesiems, nemokama šeimos gydytojų konsultacija, primame iškvietimus į namus, išduodame siuntimus konsultacijoms. Čia jūs apžiūrės iš Kauno atvykstantis įvairių sričių specialistai, mokamoms konsultacijoms primame klinikoje neregistruotus asmenis. Procedūrų kabinete atliekama elektrokardiograma, matuojamas kraujospūdis, perrišamos žaizdos, leidžiami vaistai. Pagal skiepų kalendorių privalomomis vakcinomis skiepijami vaikai. Atliekame įvairius laboratorinius tyrimus. Klinikoje rasite ir odontologo paslaugas. Protezuojame dantis pensinio amžiaus žmonėms, neįgaliesiems bei vaikams. Profilaktiškai tikriname sveikatą įsidarbinant vairuotojo pažymėjimui bei ginklui gauti. Kėdainių šeimos klinika – patogu, nes mes arti jūsų. Pasitikite pavasarį atnaujindami namus. Užsukite į ELB baldų salonus ir išpildykite savo svajones. Spalvingi, funkcionalūs, klasikiniai ir šiuolaikiški miegamojo svetainės, vaikų kambario, virtuvės bei prieškambario baldai puikiai tiks ir nedideliame bute, ir erdviame name, suteikdami jaukumo, patogumo ir sukurdami gero poilsio oazę. Yra nemažai naujienų. Perkant už daugiau nei 600 eurų, išskyrus virtuvės baldus, baldai bus atvežti ir surinkti nemokamai. Taip pat galime pasiūlyti Jums dizainerio paslaugas, kuriant nestandartinius virtuvės baldus. ELB baldų salonus rasite Kėdainiuose, Ažolyno gatvėje 1 prekybos centre Norfa ir Jono Basanavičiaus gatvėje 7 antrame aukšte. Balandžio 23 dieną šeštadienį nuo 7 valandos Kėdainių senosios rinkos aikštėje vyks Jurginių mugė. Kviečiame prekiauti vaismedžių vaiskrūmių sodinukais, dekoratyviniais augalais, daigais, inventoriumi sodui ir daržui, kaimiškais maisto produktais, tautodailės dirbiniais. Norinčiuosius prekiauti prašome registruotis iki balandžio 15 dienos, dar po dienomis nuo 9 iki 17 valandos telefonu 506608. Šeštadienio rinkos aikštės aktualiose naujienose jūsų laukia pagrindinė informacija. Laikinai uždaroma geležinkelio pervaža. Kėdainių profesinio rengimo centre varžėsi jaunieji apdailininkai. Artėja Seimo rinkimai. Vos pradėję švarintis apsišiukšlino. Konkursą miestui tvarkyti laimėjo Šiaulių akcinė bendrovė specializuotas transportas. Vienišos močiutės mirties istorija pasiklydo ligoninės koridoriuose. Kokie pavojai mūsų tyko interneto platybėse ir kaip jų išvengti? Verslo pulse žemės ūkio bendrovė Vermena apie tuos, kurie dirba, o ne dejuoja. Vietoje teismo posėdžio ligoninės lova. Gerumo pulse skaitykite apie daugiavaikės mamos svajonę floristikos mokslus. Rubrikoje Gyvenkime pozityviai paklysime tarp realybės ir minčių. Diena kaime šiandien Užupėje, kaime išsaugojusiame autentiškumą. Šeštadienio popietį pokalbį su Tenerifėje gyvenančia Kėdainiete. Kartu su šeštadienio rinkos aikštės laikraščiu savaitės TV programa ir stiliaus priedas provincija, kuriame įspūdžiai iš bravo mokinių apdovanojimų ir įtraukiantis pokalbį su Gitana Kaupienė, Šviesiosios gimnazijos anglų kalbos mokytoja. Kokias gražias salotos. Kaip gražiai atrodo špinatai. Kaip aš juos mėgstu. O rukolų dėsim į salotas? Nesėjau aš jokių rukolų, Akvilė. Bet juk ana ten visa lysvė. Tikrai mačiau. Žinau, apie ką kalbi. Nagi, prisiskinkim visko greičiau, ko reikia, ir eime gaminti salotų, ten ir išsiaiškinsim. Tai štai, Akvilė, čia yra ne
rūkolas ar rokolas, kaip dar kiti vadino, o gražgarstis. Ir šiandien mes pasigaminsime gražgarščių su mozzarelos sūriu ir medaus ir garstyčių padažu. Tada aš ir susmulkinsiu tas gražgarstes, o prie to pačio ir savo mėgstamiausius špinatus. Oi, Akvilė, geriau nesakyk to prie to pačio. Tai nestilinga ir apsunkinanti kalba konstrukcija. Tiesiog sakyk, susmulkinsiu gražgarstes ir špinatus, arba susmulkinsiu gražgarstes kartu ir špinatus. Na gerai, tu smulkink tas gražgarstes, o aš tada susmulkinsiu suplėšius. Iš tikrųjų, salotas sako, reikia plėšyti. Paskui supjaustysim mozzarelos sūrį ir imsimės gaminti padažą. O padažui reikia garstyčių, aliejaus, medaus, pipirų ir ko dar? Ir baziliko. Ne baziliko, bazilikų. Kai kalbame apie prieskonių sėklas, vaisius, susmulkintus lapus, šakniastiebius, tai reiktų vartoti daugiskaitą. Taigi dėsime į salotas bazilikų ir krapų. Tai į sriubą dedame ne lauro lapų, bet laurų lapų, ar ne? Taip, taip, laurų lapų. O vienaskaitą būtų galima vartoti tuo atveju, kai tie prieskoniai yra labai, labai smulkiai sumalti. Pavyzdžiui, galima būtų sakyti, į pyragą įbėriau cinamono ir imbiero. Ai, bet apie pyragą dabar nešnekėkime. Greičiau gaminkime salotas, girdžiu, kaip tavo pilvas gurgia. Žinai, dar būna, dažnai girdžiu, kaip sako, štai koks auga gražus rapsas, bet iš tikrųjų tame lauke tai daug rapsų auga, tai reiktų sakyti, koks gražus rapsų laukas, koks skanus rapsų aliejus. Bet mes šį kartą salotom naudojam riešutų aliejų, ar ne?